visi krepšinio sirgaliai rungtynės BeSafe Lietuvos krepšinio lygoje, kurias pristato Štil iš Pasvalio arenos visai netrukus jūsų dėmesį. Arba bent jau domisi, kaip šios rungtynės klostysis. Rainas Larsonas pirmoji ataka ir pirmieji. 13 taškų jau surinko bendrai komandos. Martynas Arlauskas sumedžioja šį kamulį ir Martyno dėjimas iš viršaus. Šeškus visiškai laisvas prie tritaškio, bet net nežiūri į krepšį. O Dejantė Garetas drąsiai atakuoja. Paskutinės 3 sekundės reikia metimo, atmeta ir pataiko. Bent jau tiek pozityvo Jonavos komandos ir galius. Plius 16. Arlauskas. Čia jau prasiveržė ir jo. Čia nėra žingsnių, galima žaisti toliau. Dejantė Garetas iš labai toli ir labai taikliai. Dejantė Garetas. Bando neleisti veržtis į dešinę Arlauskas varžovui. Edvino Šeškus priverstinis metimas, bet kai jau pataikė šiek tiek arčiau per pusmetrį, gal ir būtų paleidęs tolimą metimą. Dabar jis įsirašo rezultatyvų perdavimų. Lekūnas arti perimto kamulio, bet vėliau krent ant parketos lystelės. Lekūnas stato Štil. Jonavos bet šiandien jau yra atlikę 15 rezultatyvų perdavimų į rankas. Lukas Kreišmontas, Mitrovičius po krepšių, puikus derinys su dėjimu iš viršaus ir Virginijus Šeškus gali turi ir komanda turi minus 25. O čia pat ir minus 28. Įdėdamas kamulį į krepšį. Jerubauskas šiandien kuklus, o Justas Urmanavičius kaip robotas. Mitrovičius. Drąsiai iš toli, taikliai, kelia rankas į viršų Justamas atgal, Furmanavičius čia dar spėja prie to kamulio, nors pieno žvaigždės galbūt jau ir galvojo, kad tas... Spaudžiasi baudos aikštelėje prie Drame, o perdamas netikslus ir Edvinas Šeškus nuo lentos su sirena, du taškai krepšyje. Kamulį Larsonas, Garetas, Gabrielius Mažyka ir jo metimas taiklus, Jonavos. Bet Kadimas Žekas ir dabar pametė Marinkovičių, vėliau Marinkovičius su Jente Garetas. Na, kas blogiausia? Rungtyniauja. Dalis ir Jonavos komandos narių nežaidžia. Rainas Larsonas iš labai toli. Praleistas taškas, greitai varžovų įgytas dviženklis pranašumas. Tomas Stankevičius. Taigi Sibet pasirodymas. Paulime šiandien antras, trečias visame sezone ir Virginijus Šeškus nutraukia pralaimėjimo atkarpą.